Apie varžybų, tai sunkesnis varžybus negu išvykų. To ir tikėjomės ir gerai, kad taip atsitiko, todėl duoda mums tobulėt. Pirmą kėlinę labai uždarytus rungtynus tačkai, vis tiek džiugas šiek tiek geresnė buvo. Po to antrą kėlinę aš manau, kad mes buvom geriau ir pradėjom geriau. Įmušėm įvartį, turėjo, kai džiugas įmetė du polėjos, turėjom šiek tiek reikalių, bet supratom, kad žmogų, kur nuleidom, šiandien nebūtų ten gerai žaidas, tai iškart pakeitėm į vėl vietą ir buvo ir vėl turėjom savo momentus. Manau, kad žaidimų po to labai daug atadaryti, daug tranzicijų buvo ir reikėjo šiek tiek šalto protų, kriterijų, kur pasą duodam, kad laikyti to kamu daugiau. Labai daug po to kontrataką einam, pradomėm kamu, vėl grįžom atgal ir tos nepadėjo nei mes, nei džiugo, aš manau. Bet turėjom progų įmušti į vartį, galia, kad nepavyko to antrą įmušti. Atrodo, tame pirmame kelny galėjo viskas taip smarkiai apsiversti, jeigu aišku, tas 11 metrų baudinys būtų įmuštas iš žygo komandos pusės. Jo, ten pradžio rungtynų, ten tikrai galėjau, 1-0. Bet aš nemanau, kad būtų labai daug apsikeitę, buvo pradžių dar, mes tikrai turim kokybę eiti ir ieškoti rezultatų. Tai nemanau, kad ten būtų labai blogai. Bet būtų įvarts, aišku. Dėl antrą kėlinę man įdomu, kodėl. Va, paskutinio momentu, ten, kai Vaidas Madušiausias krito, kodėl ten penaltį nebuvo. Buvo pasakyti, kad Mikas palietė kamuolį, bet tada kodėl kampinų nebuvo. Todėl, kiek žinau, ir kalbėjau savo žaidėjo, tai Vaidas palietė kamuolį, tai jeigu stumimus už nugaros, neturi būti penaltį. Dar kalbant, grįžtant į žaidimą, treneri. Būtent su džiugu žaidėt prieš 10 dienų, kiek sunku prieš tą patį varžovą pasiruošti per tokį labai trumpą laiką, dar kartą, kai sureikė su jais žaisti? Aš lyginu biškai, kas atsiko su Egelman. Kai laimėjom, turėjom žaisti namuose ir dabar laimėjom išėgų, pavyko, dabar varžovų ateina su kažkokia surpriza. Ir tada tapo sunku. Su Egelman buvo išėgų rungtynių, po to mes atėjom su surpriza namuose. Ir tada mes iškovojom tašką su džiugu, mes žaidėm ir pergalį turėjom, dabar jos atėjo su šiek tiek surpriza, su pozicijo, kur Virkščiai Raldą ir žaidė. Ir po to antrą kėlinę mes išlyginom viską aikštį ir tada mes geriau atrodom. Uždavė turbūt smagu po ilgos pertraukos, pagaliau pavyko ir jam įmušti. Labai gerai. Ir kad jis muštų ko daugiau. Aš manau, kad jis progus turi ir dar turės, bet kaip pavyksta įmušti, tai mes džiaugiamės. Ir aš manau, kad mes tikrai galim mušti daugiau įvartis per rungtynių, todėl mes progas turim.